gali pastumti. Traukiam sparniuką. Į priekį. Paskutinis elementas ir sklandytuvas atrodys kaip sklandytuvas. Jau galima bus skristi. Tiek, 5 valandas sėdint, nuvargtum į tą kietą sėdynę. O čia va. Sveiki, aš Joris Vainius, Lietuvos sklandymo rinktinės narys ir instruktorius. Eime papasakosiu apie sklandytuvus, kaip jie skrenda ir kuo mes užsiemam. Joris Vainius, sklandytojas, Lietuvos sklandymo rinktinės ilgametis narys, sklandymo instruktorius, Vilniaus aeroklubo narys, Lietuvos atviros klasės sklandymo daugkartinis čempionas, prizininkas. Pasaulio jaunimo sklandymo čempionato 3 vietos nugalėtojas, Europos ir pasaulio sklandymo čempionatų dalyvis. Skrydis sklandytuvu Joriui daugiau nei sportas. Tai būdas būti arčiau gamtos, patirti aerodinamiką ore, pajausti visišką laisvę. Meilę sklandymui Joris perėmė iš savo mamos, sklandytojos Vilniaus aeroklubo direktorės Dalios Vainienės, kuri jungė juos iki pačių dienų. Viskas, surinkom. Mano gyvenime tai iš tikrųjų nuo pat mažens, nuo gimimo praktiškai, nes mano mama skraidė sklandytuvais, tai vat čia aerodrome leisdavom vasaras visas ir savaitgalius. Tai aišku, aš vaikiukas, tai ir mane čia su broliu visą laiką atsiveždavom, mes čia bėgiodavom ir augom čionais, aerodromo vaikas. Pradėjau skraidyti dar sovietmečiu, DOSAFO laikais, kaip sakėm, tai tikrai ir gerai, kad pradėjau tuo metu, nes turėjome mes tada visi didelės galimybės skraidyti, nes dėl finansų pirmiausia, todėl kad tikrai viskas buvo finansuojama, ir orlaiviai visi, ir benzinas, ir mes patys, mūsų stovyklos buvo, čia Palukny buvo sklandymo stovykla, kur čia visas atostogas leisdavom, gyvendavome ir skraidydavome. Susbirėjus DOSAFui tapo tai mokama, reikėjo žinoma mokėti, tai yra viskas normalu, nebebuvo finansuotojo tokio, todėl buvo žmonių, kurie negalėjo tiesiog susimokėti už tos skrydžius. Tai toks periodas buvo, dabar labiau tikriausiai prieinamas, vėl tapo. Viskas gerai, judam į priekį ir dideliais žingsniais, kur kas didesniais negu prie DOSAFO, kai buvo. Sklandytuvai pasižiūrėjus tikrai šiuolaikiški, jau žmonės kaip nusiperka, sklandytojai nusiperka pagal savo norus, kaip čia savo skraidimo pobūdį. Sklandytuvus patys pagal galimybės, jų irgi yra ir pagal kainas įvairių, ir kas kaip vieniems sportas, kitiem laisvalaikio pasiskraidimas, kitiem tiesiog klubinė veikla, jie čionai paskraido su klubo sklandytuvais. Tai tikrai kiekvienas sklandytojas pagal savo norą, skraidimų pobūdį, savo susiranda techniką, įsigyja ir tikrai nėra problemų.
paskui kažkiek paaugau, supratau, ką čia mama veikia, kaip skraido sklandytuvais ir kažkaip irgi užsimaniau. Mačiau, išskrenda su varžybos, ypatingai, kai dalyvaudavo, mačiau, išskrenda kažkur tais keliom valandom, grįžta, įdomu būdavo, atsimenu, vis paklausdavau, tai kaip sekėsi ir ten kažką pasakodavo, gerai, kad namie, žodžiu, visą laiką būdavo. Tai, nežinau, kažkaip įdomu, visą laiką traukdavo, kas tenais vyksta tam maršrute, paskui supratau, kad lenktynės ir kažkaip traukė galų gale užaugti ir įsėsti irgi į tą sportinį vienvietį sklandytuvą ir pasiekti kažkokių tai rezultatų. Pirmas savarankiškas skrydis visiems įsimintiniausias, kai jau tu baigi tą mokymo programą, kai jau savarankiškai gali skristi. Pakyli pirmą kartą ir supranti, kad jau tu vienas atsakai už visą, už saugų skrydį. Už tavęs jau nieks nebesėdi, jeigu ką pataisyti tavęs. Tai ta tokia visiška laisvė, tada tas jausmas. Tai aš asmeniškai nepamenu ką, bet kažką dainavau, tikrai atsimenu, nes visi dainuoja iš tikrųjų pakilę, nes tas toks, sakau, visiškas laisvės jausmas. Tai labai ypatingas. Pamačiau, kad tas azartas varžybinis ir noras tobulėti ir siekti vis geresnių rezultatų man labai kažkaip mane įtraukė. Ir aišku, žinau iš pradžių, kad čia dar labai ilgas kelias, bet iš karto nuo pradžių mačiau, kad potencialai yra ir aš kaip nuo vaikystės su vaikiškais jau pradėjau sklandytuvais skraidyti. Tai kaip ir ta mintis buvo, bet varžybose pirmą kartą suskridęs, supratau, kad noriu toliau ir noriu jausti toliau tą lenktynių azartą. O lenktynės ore, sprendžiant galvosūkius nuolatinius, tai yra kažkas ypatingo. Va ir čmelekas. Gavau ir turbo čmeleką. Kampas va toks skilimo. Iš tikrųjų esu dalyvavęs labai daug varžybų ir Lietuvoje, ir tarptautinio, ir įvairiose, tai yra ir Europoje, ir Australijoje, ir visos jos iš tikrųjų yra įsimintinos, nėra kažkokių vienintelių. Visą laiką pačios geriausios būna arba tos, kurias laimi, tai laimėti Lietuvos čempionatai labai vis tiek įstrigo, ypatingai pats pirmas laimėtas Lietuvos čempionatas, nes tiek metų skraidžiau, dirbau tam, kad tai pasiekčiau, tai jaučiausi, buvo laimės pilnas kelnes ir žinojau, kad ir mama didžiuojasi, nes kadangi ir mama sklandytoja ir visą laiką palaikė, tai toks kaip ir bendras didžiulis džiaugsmas. Labai įsimintinas pasaulio jaunimo čempionatas, bronzos medalis irgi Lietuvoje vyko iš tikrųjų, tai ir skraidėmi labai įdomiais maršrutais, ten, kur niekad seniau neskraidydavom, ir tas pasiektas aukštas rezultatas labai įsimintinas. O aišku, nuotykiais, tai sakau, todėl ir dalyvauju varžybose, nes nuotykių tu va tiek prisirenki iš kiekvienų. Tai va, Australijoje ten tas vien tavo net nepasisekęs skrydis, ten tu nusileidi į pievą, kur prarandi daug taškų varžybose, bet tau nuotykiai po nusileidimo išlieka iš tikrųjų dar ilgiau atminti negu iš skrydžio. Ten kengūras kažkokia sutinki lauke, arba esu ten bėgęs aplink pievą kokį 10 kilometrų, kad rasti išvažiavimą iš jos, nes pas tave turi atvažiuoti paimti tavęs, o saulė leidžiasi. Ir žinai, kad jeigu nusileis saulė, tai jau tavęs tikrai nebesuras, kaip iš ten ištraukti. Tai žodžiu, visų perimetrų bėgau, kad suras. Sakau, aišku, kalnuose paskui Slovakijoje skraidimai yra įspūdingi, ypatingai kai pirmą kartą ten nuvažiavau, tai tu ten snieguotas viršūnės matai žmonės kopiančius kalnais, o tu virš jų galvų tiesiog skrendi su sklandytuvu, išnaudodamas visiškai gamtos energiją, tokia visiškas laisvės pojūtis ir to pačiu, kur čia dar geriau, norisi jam pasakyti, tai ten gerai, bet čia dar ateikit. Tai va tie skrydžiai kalnuose irgi ypatingi. Snieguotose viršūnėse. Dar vienas įsimintiniausių dalykų ir vienas geriausių patirtų jausmų yra, kai tu, kaip šiemet pasaulio čempionate,
laimėjau dieną. Tai iš tikrųjų startavau vienas iš paskutinių, nes pas mus nebūtina vienu metu visiems startuoti. Starto linija atsidaro ir tu jau ten pasirenki kada. Tai žodžiu, ir aplenkiau visus ir sufinišavau pats pirmas. Tai va, kai tu leidėsi pasaulio čempionate į tuščią aerodromą ir žinai, kad visi kiti tau už nugaros, tai yra, tiesiog, nežinau, gali sapnuoti ir sapnuoti tą jausmą. Toks pats geriausias jausmas, iš tikrųjų. Sūnum aš džiaugiuosi skraidančiu. Jo, geri pasiekimai. Kiek, žinoma, jis nori, žinoma, ir dar didesnių ir aukštesnių, yra ko siekti, bet jis yra tikrai jaunas, aukščiausius pasiekimus tarptautinėse varžybose pasiekė, kurie tikrai patirtį jau turi labai didelę, nes labai didelę patirtį turintys sklandytojai, sportininkai susirenka. Ir vyresni jau, tikrai matau, Joris tobulėja, gerėja ir yra kur, ir aš džiaugiuosi tuo. Sklandytuvas bendrai tai yra aerodinamiškiausias skraidantis daiktas sukurtas kada nors žmonių. Tai iš tikrųjų, aišku, vieni gali nusklęsti toliau, kiti mažiau, bet bendrai paėmus niekas kitas taip nesklenčia kaip sklandytuvas. Šios sklandytuvo sparnai yra 15 metrų, tai jisai gali iš kilometro nusklęsti apie 44 ar 43 kilometrus. Iš kilometro aukščio 4 kilometrus į tolį. Yra sklandytuvų atviros klasės, kurių sparnų ilgis siekia 30 metrų netgi, tai jie gali nusklęsti 70 km atstumą. Tai tiesiog įspūdinga, kai pagalvoji, kaip jis nenužemėjęs gali toli nuskristi. Šitas sklandytuvas konkrečiai yra sukurtas berods 2000 metais ar 99, tai vat 25 plus metai amžius ir jisai skaitosi dar sąlyginai modernus. Pasaulio čempionate skrendame visi su vienodais. Praktiškai du yra pagrindiniai, kurie konkuruoja. Tai šitas tipas sklandytuvo ir dar vienas gamintojas, kuris kitą tipą gamina. Tai iš tikrųjų tas yra įdomu, kad technika visiškai neįtakoja tavo rezultato, nes visi skrenda su vienoda technika. Viską lemia tavo įgūdžiai. Sklandytuvas valdosi vairai, tai yra vairolazdės pagalba ir pedalų pagalba. Tai vairolazdė yra aukštumos vairas, nuo savęs tu nosį duodi žemyn, tai yra greitinis sklandytuvą, į save tu lėtini ir kyli. Vairolazdės pagalba į šonus, tai yra eleronai, plokštumos ant sparnų, kuris tau duoda tą posvėrį į kairę ar į dešinę. Ir pedalų pagalba, tai jos irgi stumda į kairę ir į dešinę, tai čia ne gazas ir stabdis, o uodega, kuri kombinuotai su vairolazdė tau padeda padaryti posūkį. Tai tu sumažini slydimą ore su pedalais. Tai va, ir dar turime prietaisus, be kurių, aišku, tu negalėtum skristi. Tai va, čia turim aukštimatis. Reikėtų nusinulinti, čia ant žemės esame prieš skrydį. Radio stotis, skirta bendrauti su žeme, tai yra su aerodromu, arba kai jau mes išskrendam su kitais pilotais dalintis skrydžio informaciją, jeigu nori. Turime variometrą, tai yra tavo vertikalų kilimą, kuris rodo tavo vertikalų kilimą arba žemėjimą, tai čia metrais per sekundę. Tai va, įėjęs į tą termiką, tu rodys, kad, sakykime, 2-3 metrus per sekundę kyli, reiškia, tu žinai, kad tu esi geroj srovėj, reikia čia surasti jos centrą. Arba priešingų atveju, kai tu rodys minusą, reiškia, tau reikia kuo greičiau skristi lauk iš čia, kad praleis kuo mažiau laiko besileidžiančiai srovėj. Dar iš prietaisų, aišku, yra būtinas prietaisas greitimatis. Tai jis mums rodo greitį, mes maksimalus šitas sklandytuvo greitis 275 km per valandą. Tiek dažniausiai neskrendam, taip vidutiniškai iki 220 gal kilometrų per valandą skrydžio metu skrendi ir netgi čia jau finišo metu iš tikrųjų. Paprastai taip
tiesiam skrydį kokį 180. Tai va, turime tokią navigaciją, kur mus rodo žemėlapyje, kad mes gaudytumėmės, kur esame, nes, aišku, galvoj neturim visi Lietuvos žemėlapio, ypatingai su draudžiamom oro erdvėm. Tai va, čia mes jį galime prizumint, galime atitolint, va dabar prie Paluknio matosi esam ir mūsų skraidimų rajoną, žodžiu, visą rodo. Nu ir dar turim garsinį variometrą, kuris tam, kad nereikėtų mums dairytis į tą mechaninę, mes girdime, kada mes kylame. Tai aišku, jis toks, kaip atrodo, šiek tiek nervinantis garsas, bet jisai iš tikrųjų, kai tu esi kilime, tas garsas tampa tokiu pip, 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 kuris yra maloniausias sklandytojo ausiai garsas pasaulyje, iš tikrųjų. Tai va, tu skrisdamas svajoji visą skrydį girdėt va šitą garsą. Pip, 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 pip. Tai va, mes dėl to, kad šitą girdėtume, mes per radiją neklausome muzikos. Va čia va yra mūsų muzika. Nu ir dar vienas pagrindinių instrumentų mūsų yra siūlas šitas, mezgėjo. Tai va, jisai skrendant visą laiką turi žiūrėti tiesiai, arba jeigu sukiesi šonu, tai šiek tiek į išorę geriausia, bet jokių būdų ne į vidų. Tai va, jisai mums rodo, kaip mes ore, ar mes tiesiai skrendam, ar mes slystam. Nes kadangi mes ratų neturim, tai mes nejaučiam, kada slystam. Tai mes, jeigu skrisim šonu ir slysim, tai siūlas mums žiūrės į šoną. Reiškia, reikia pasitiesinti. MyGolf pasiruošęs. Važiuojam. Sklandyme iššūkiai prasideda nuo pat žemės. Taip, iš pradžių tau reikia susiorganizuoti komandą, kad tave pakeltų. Aišku, labai smagu, kai yra tiek daug bendraminčių ir kitų sklandytojų. Tai pakilimai, tau reikia žmonių, kad išleistų, lėktuvas, kad pakeltų, žodžiu, visas organizavimas. O paskui pakilus, aišku, iššūkis susirasti stiprius termikus ir skrendant maršrute, kuo efektyviau jį apskristi. Šiandien iš tikrųjų yra geriausias oras sklandymai, nes va toks vaizdas kaip iš paveikslėlio, ne? Gražus kamuoliniai debesiukai giedrame tokiam danguje. Tai va to mums reikia. Tai va čia, tu kai sklandytojas, tai žiūri į tokį debesį, nu va, pavyzdžiui, ten prisirpęs kairiau toksai juodesnis prisirpęs, vadinam, debesis, matos jame daug energijos, tai po juo bus kokie 2 metrai per sekundę kilimas, jau garantuotas. Tai va, o va tokiam tarpe, kur nėra debesų, va čia va, tarp debesų tokiam tarpe, tai dažniausiai žemėjimo zonos būna. Tai tu stengiasi skrisdamas su sklandytuvu, turi, sakykime, punktą kažkokį tolį, tai skristi kuo ilgesnį laiką po debesimis. Sklandymui reikia saulėtų dienų su gražiais debesėliais kamuoliniais. Būna dienų, kai debesų nebūna ir būna visiškai giedros dienos. Tai irgi tie termikai dažniausiai yra, tik tais mes nežinome, iki kokio aukščio jie kelia, nes debesis mums indikuoja, iki kiek mes kilsim. Mes visą laiką termikę, kai sukamės, tai iki debesies apačios, mes ją vadinam padu, debesies padas. Tai vad Lietuvos sąlygom vidutiniškai apie 2 kilometrai tas debesies aukštis būna. Kitose šiltesniuose kraštuose daugiau, tai vat Australijoje kokie yra tekę virš 4 kilometrų pakilti. Geriausias jausmas yra, kai tu nuskrendi didelį atstumą, sakykim, tokiam vidutiniam sąlygom, bet visiškai nenužemėji. Ir tu žinai, kad va čia aš kaip paukštis išskaičiau dangų labai preciziškai ir supranti, kad kažką aš jau moku šitam gyvenime padaryti. Tai va, ir paskui, aišku, iššūkis visą laiką, kaip ir tas ir didžiausias, pavojingiausias galbūt, sakykim, tai yra su nusileidimu. Jeigu nedaskrendi iki aerodromo, tai va, į tą pievą tupimas, tai yra, tu iš oro pasirenki kažkokį tai lauką, mums reikia visai vis tiek netrumpos juostos, kad tu užtektų tau sustoti. Tai va, jos apsižiūrėjimas visą laiką būna streso, kad ir kiek tu kartų tai darysi, bet žinai, kad ten yra
nenumatytų pavojų, gali koks kuolas būti iškištas, gali akmenis būti, kurių tu iš viršaus nematai. Tavo iššūkis yra saugiai nutūpti į pasirinktą iš oro pievą. Tai jeigu tai saugiai padarai, tada viskas, tada jau ramu. Sklandymas iš tikrųjų mus kažkaip tais visus sklandytojus užgrūdina tam greitiem, teisingiam sprendimų priėmimam. Nes tu visą laiką nusileidimui tu turi tik tai vieną bandymą. Nenueisi į antrą ratą, jeigu kažkas ne taip. Tai vat kažkaip gal iš to viskas ir prasideda, kad tu kažkaip automatiškai išsiugdai tuos tinkamus sprendimų priėmimus. Sklandyme tikrai toksai sportas, kad pakyli ir tą visą dieną tu skrendi. Ir skrendi tu turi visą laiką galvoti. Reikia tikrai ir sportinių įgūdžių, ir protas, kad visą laiką šviesus būtų, veiktų visą laiką, nes varžybose skrydis trunka kelias valandas ir tu tas kelias valandas, tai kaip maratoną bėgti, skaityk tau. Visą laiką tau kiekvienoje minutėje pats turi dirbti ir protas tavo visą laiką dirbti, nepavargti turi. Tai man sklandymas yra visiška laisvė, tas jausmas, kad tu absoliučiai išnaudoji gamtos energiją, ne variklį kažkokį, tai ne kažkokius išorinius ten žmogaus kurtus veiksnius papildomus, bet grinai gamtos energija, kaip paukštis, gali nuskristi toli ir greitai ir lenktyniauti, tai man tas yra geriausias. Iš tikrųjų, turbūt geriausias jausmas yra, kai tu greitai skrendi ir paskrendi po debesiu ir pirmų posūkį iš karto pataikai 5 metrų per sekundę kilimą. Ir sukiesi ir tu netgi matai, kaip greitai kyli. Tai va čia yra geriausias turbūt jausmas. Tai va, arba dar kitas yra, jeigu tu tiesiog, kaip sakiau ir prieš tai, išnaudoji debesiukus nuskristi į priekį ir neprarandi visiškai aukščio. Tai tu supranti, kad tu realiai kaip paukštis visiškai esi ir gamtos dalis ir tiesiog žalia energija, kaip sako. Ir tiesiog saulė ir vėja išnaudodamas skrendi didelius atstumus. Varžybos yra įdomiausia, kad tu ne tik, kad tu išnaudoji visą tą gamtos energiją, bet tu bandai surasti būdą, kaip kuo efektyviau tą išnaudoti, nes visi daro tą patį ir visi pilotuot moka sklandytuvą čempionate, bet tau reikia kuo efektyvesnį būdą surasti, nuskristi iki kažkur išnaudojant tą. Ir va tas varžymasis, tas azartas su kitais, matai, kad priėmus kažkokį sprendimą, jisai pasiteisina, tai yra geriausias jausmas. Jisai, kai suskrendam, mes apie kiekvieną jo skrydį ir pasikalbam. Kai varžybos būna kažkur tai išvažiavęs, jisai irgi visada susirašom, jisai nutūpęs visada man parašo, kodėl, kodėl jam čia taip nutiko, arba kaip tik pasidžiaugiam, kaip pasisekė, kodėl pasisekė, ką padarė, kur kokią klaidą, arba kaip kažką mes pasakau savo nuomonę, kur jam reikia, kur pasitobulinti, kokią savo bruožą galbūt patobulinti, kur biški čianai atsipalaidavo ant to, reikia čia biški turėti, susivaldyti arba vėl, kažkokiu aš irgi, mes visą laiką ir dabar pasikalbame. Metrus, matomumas 2 kilometrai. Virgyje, taip. Kad didžioji liūtis jau praėjo. Dabar silpna jėga.
metrai, matomumas 2 kilometrai, lietus nestiprus. Taip, yra tupinčių.